Sveiki, mano brangieji. Šiandieną turėsime birželio mėnesio tarologinę prognozę, bet prieš pradedant labai džiaugiuosi galėdama pasidalinti svarbia žinia. Tai nuo dabar oficialiai pradeda veikti mano paslaugų elektroninė parduotuvė. Kadangi nuolat sulaukdavau jūsų pasiteiravimų dėl asmeninių prognozių, nusprendžiau, kad atėjo metas žengti šį žingsnį. Ir tai bus erdvė, kurioje galėsite įsigyti mano 4 tipų paslaugas. Pirmasis tipas tai yra asmeninės fiksuoto periodo prognozės. Jūs galėsite įsigyti jums asmeniškai padarytas mėnesio prognozes, susiaurintą variantą, glaustą bei išsamų, būtent išsamus bus toks, kokį matysite šiandien. Taipogi jūs galite įsigyti elementariai tiesiog mėnesio patarimą bei plačias pusmečio ir metinės jums asmeniškai padarytas prognozes. Jų stilistika bus tokia pati, kokią matėte 25 metų metinėse prognozėse, apžvelgiami visi mėnesiai, pagrindinės 5 gyvenimo sritis, tų sričių energetika, bei vienas patarimas visiems metams. Apskritai prie visų prognozių jūs matysite paveikslėlį, kuriame bus parodyta būtent, ką jūs gausite už tą kainą, kokia bus paslaugos trukmė, kokios kortos ir ką tos kortos simbolizuos. Tai tikrai nebus taip, kad jūs įsigyjate prognozę ir nežinote, ko laukti, nei kiek kortų, nei ką jos reikš, nei kokia apytikslė bus prognozės trukmė. Tai pas mane viskas bus surašyta tiksliai. Tuomet antroji kategorija tai yra anksčiau laiko matomos YouTube kanalo prognozės. Tiems, kurie planuojasi savo laiką 2-3 mėnesius į priekį ir nori pilnai pasiruošti būtent to mėnesio energetikom, kas jų laukia, sąmoningiau priimti mėnesį, sąmoningiau tą mėnesį praeiti, tai galėsite įsigyti būtent šitas mėnesio prognozes zodiako ženklam 2-3 mėnesius į priekį. Tai reiškia, jeigu dabar yra birželio mėnuo, tai elektroninėje parduotuvėje jūs jau galėsite rasti Liepos ir Rugpjūčio prognozes savo zodiako ženklam. YouTube kanale jos atsiras keletą dienų iki to mėnesio pradžios, o elektroninėje parduotuvėje jūs jas galėsite įsigyti žymiai anksčiau. Ir taipogi prie įrašytų prognozių jūs jau rasite 26 metų ugninio arklio pokyčių prognozę kinų zodiako ženklam ir įprastiems zodiako ženklam. Stilistika yra identiška 25 metų žaliosios medinės gyvatės pokyčių prognozėm. Tai kas nekantraujate sulaukti 26 metų ir jums įdomu, kas jūsų laukia, tai rekomenduoju įsigyti būtent tas 2 prognozes. O mano YouTube kanale jos atsiras pačioje metų pabaigoje. Tuomet trečioji kategorija yra įrašytos paskaitos. Šiuo metu parduotuvėje rasite 2 paskaitas. Pirmoji yra būtent apie retrogradinį Merkurijų. Tie, kas mane seka ilgai, žino, kad retrogradinį Merkurijų mes turime dažnai, 3 kartus per metus dažniausiai. Ir retrogradinis Merkurijus mus veikia bent jau po 1,5 mėnesio kiekvieną kartą. Tai reiškia, iš metų tikrai atsiema didelė dalis laiko, kada nerekomenduojama imtis naujų pradžių, kada viskas slysta iš rankų, kada nerekomenduojama keliauti, kada nerekomenduojama darytis kažkokias tai operacijas. Retrogradinis Merkurijus veikia visus, nuo mažiausio iki didžiausio. Ir jeigu norite, kad jūsų gyvenimas eitų sklandžiau kaip per sviestą, kad nebūtų tokių nesėkmių periodų, tai labai rekomenduoju įsigyti retrogradinio Merkurijaus paskaitą. Tai bus kaip instrukcija, ką kiekvienai amžiaus grupiai reikia daryti, į ką atkreipti dėmesį, nesvarbu, ar jūs esate studentas, ar jūs esate pensininkas, ar jūs esate darbingo amžiaus žmogus, ar jūs dirbate samdomą darbą, ar jūs dirbate šou versle, ar jūs turite savo verslą. Tai bus aptariama kiekviena amžiaus grupė ir paliestos skirtingos profesijos, į ką kiekvienam reiktų sutelkti savo dėmesį. Na ir antrasis paskaitų ciklas, kuriam svarbus yra jūsų tikslus gimimo laikas, tai yra stichijos jūsų asmeninėme horoskope, savęs ir artimųjų charakterio pažinimas, raktas į sėkmę.
Tai būtent šis paskaitų ciklas labai svarbus tiem, kurie nesate atradę savęs, nesugebate savęs realizuoti, nerandate savo stipriųjų pusių, vis dar nesuprantate, kaip kalbėti su savo antrąja puse, su savo vaikais, kad jie jūs išgirstų ir suprastų. Ką turiu mintyje stichijos, tai yra oras, ugnis, vanduo ir žemė. Būtent kiekvienos stichijos turite asmeniškai jūs pagal savo asmeninį horoskopą. Kaip tai lengvai pasižiūrėti, į ką atkreipti dėmesį ir suvokti, kokia linkme, į kokią sritį jums reikėtų eiti, kur jūs pilnai galėtumėt savirealizuotis ir dėl to būtent pajaustumėt pagaliau tą gyvenimo pilnatvę. Kad galėtumėt perprasti savo antrosios pusės ir vaikų charakterį, kad nereiktų ieškoti tinkamo priėjimo, jūs perklausę tas paskaitas suprasite būtent pagal jūsų vyro ir vaikų tipažą, kaip reiktų su jais bendrauti. Net jeigu žinote savo darbuotojų tikslų gimimo laiką, jūs dirbate kažkokioje tai specifinėje srityje, pilnai galite suprasti ir kaip bendrauti su savo darbuotojais ir apskritai ko tikėtis iš savo darbuotojų, o ko iš vis net galima nereikalauti, nes jie niekada to nepadarys. Visi, kurie rašėte man dėl asmeninių konsultacijų, visų pati pagrindinė problema iš tiesų yra savirealizacija, savirealizacijos nebuvimas. Iš to išplaukia visos kitos problemos, tai yra pinigų stygius, tuomet antroji pusė pradeda erzinti, nesugebame rasti to bendro ryšio, kaip bendrauti harmonijoje. Tuomet neturime užtektinai laiko susikoncentruoti į savo vaikus, padėti jiems realizuoti save, kadangi mes patys nerealizavom savęs. Ir tos visos problemos išplaukia iš to, kad žmonės pragyvenę pusę gyvenimo nesupranta, kokios yra stipriosios jų pusės ir vis dar nėra atradę savo mylimo darbo. Tai visi, kurie ieško pilnatvės, kuriems trūksta džiaugsmo kasdienybėje, labai rekomenduoju įsigyti šį paskaitų ciklą. Abu paskaitų ciklai turės atmintinės, tai bus tokia sukoncentruota informacija, kurią galėsite atsispausdinti, turėti visada po ranka. Įrašytos paskaitos visada bus jūsų, jūs galėsite klausyti kiek tik norite. Ir prie retrogradinio Merkurijaus jūs taipogi dar ir gausite 25-26 metų kalendorių būtent su retrogradinio Merkurijaus datomis, kada yra oficialus retrogradinio Merkurijaus laikotarpis. Ir šalia bus mano rekomenduojamos datos, kada reiktų ilgiau susilaikyti nuo tų naujų pradžių. Na ir paskutinioji mano paslaugų kategorija tai yra asmeninės prognozės būtent jums aktualiais klausimais. Galbūt jūs nenorite mėnesio prognozės, pusmečio, metų, jūs tiesiog turite savo gyvenimo problemą, klystkelį, kuriame jūs nesugebate rasti išeities, tinkamo sprendimo ir jūs norite su manim tai išsiaiškinti. Tai tuomet jums reikia rinktis būtent paskutinę kategoriją, tai yra asmeninė konsultacija jums aktualių klausimų. Jūs gausite nuo 1,5 valandos iki 2 valandų įrašytą prognozę, būtent jūsų temai, ir visas mūsų bendravimas vyks elektroniniais laiškais arba esant poreikiui telefoniniu skambučiu, kad papasakotumėt visą situaciją, kas jūs neramina, kokios yra galimybės ir kame yra problema. Ir noriu pabrėžti, kad visos asmeninės konsultacijos, kurias jūs galėsite įsigyti, vyks be jūsų tiesioginio dalyvavimo. Fiksuoto periodo prognozė man tik tai reikės jūsų gimimo datos, mėnesis, diena ir metai. Asmeniniam konsultacijom jums aktualių klausimų man reikėtų kuo tikslesnės jūsų datos. Valandos, minutės, miestas, jeigu nebus, tai tiek to, bet kuo tikslesnė data bus, tuo daugiau astrologinių detalių aš jums galėsiu pridėti būtent prie jūsų tarologinės prognozės. Tai visos prognozės bus įrašytos be jūsų dalyvavimo, sužinojus jūsų asmeninę problemą. Jos bus įrašytos, atsiųstos jums elektroniniu paštu. Jūs galėsite jas klausyti kiek tik tais norite. Jeigu kažką pamiršite, visada galėsite perklausyti iš naujo.
Tokiu būdu galėsite atlikti gerą savirefleksiją, išanalizuoti save, savo pojūčius. Ir kodėl būtent neturėsime mes tiesioginių konsultacijų akis į akį, nes pirkdami valandą laiko tiesioginę konsultaciją jūs realiai gaunate 30 minučių turinio, kadangi kitą 30 minučių laiko dalį jūs tiesiog reaguojate tarologui į iškritusias kortas. Tai jūs gaunate per valandą laiko gana mažą kiekį informacijos, kurį labai greitai pamirštate, galbūt netaip interpretuojate tarologo žodžius ir labai greitai po konsultacijos jos reikšmė dingsta, ta prognozė tampa visiškai nebeaktuali, pinigai išmesti į balą. Tai šiuo atveju, jeigu jūs perkate valandos trukmės prognozę, tai reiškia visą valandą jūs gausite gryno mano kalbėjimo. Aš ištrinu visas ilgas pauzes iš savo prognozių, jos yra svarbios man, mąstant, kaip jum teisingai perteikti tą informaciją, kurią kortos rodo, bet tos pauzės yra visiškai neaktualios jum, dėl to prognozių metu pauzių nebus. Ilgo kortų maišymo taipogi nebus, jisai visada bus pagreitintas taip, kaip ir matote šiuose YouTube prognozėse. Tai per 1 valandą, ar per tą pusvalandį, kurį jūs užsisakysite, ar per tą 1,5–2 valandas, kurias jūs gausite, tai jūs gausite labai didelį kiekį informacijos ir jūsų darbas po to bus atlikti gilią analizę, savirefleksiją, klausyti susikaupus ir bandyti atrasti išėjimą ir sprendimą būtent iš savo tos situacijos. Taro kortų analizė būtent asmeninėse prognozėse bus tokio pačio principo kaip ir YouTube prognozėse. Pasakysiu pagrindinės raktinės kortų reikšmės, o po to duosiu daug pavyzdžių iš gyvenimo, kaip praktiškai realybėje tos kortos gali išsipildyti jums. Tai kaip jau supratote, parduotuvėje rasite plataus spektro paslaugų variantus, galėsite išsirinkti pagal savo esamą situaciją, problemą, savijautą ir pagal savo finansinės galimybes. Prieš įsigijant paslaugas vis tiek rekomenduoju pasiskaityti visą tekstą, kuris yra mano elektroninėje parduotuvėje, kad geriau susipažintumėt su manimi. Ten rasite daug informacijos, kuo mano tarologinės prognozės skirsis nuo įprastų kontaktinių tarologinių prognozių, bei yra skiltis dažniausiai užduodami klausimai, tai pasiskaitykite ir ten galbūt jūs rasite atsakymą į savo klausimą. Na, o jeigu jums vis tiek trūks kažkokios informacijos, tai galite drąsiai rašyti man klausimą elektroniniu paštu, jie bus atsakyti. Na ir ką noriu pabrėžti, kad asmeninės konsultacijos, kurias jūs užsisakysite, jūs gausite 10 kalendorinių dienų bėgyje, būtent asmeninės, kurios skirtos tik tai jum. O visos įrašytos prognozės, tai yra ugninio arklio pokyčių prognozės, ar mėnesio prognozės jūsų zodiako ženklui, ar įrašytos paskaitos stichijų ar retrogradinio Merkurijaus, tai kadangi jos jau visos yra įrašytos ir paruoštos, tai po apmokėjimo jums iškart į elektroninį paštą įkris laiškas, kuriame jūs rasite nuorodą, kurią paspaudę jūs rasite būtent tą prognozę ir galėsite ją žiūrėti tiek kartų, kiek norėsite. Peržiūrų kiekis neribojamas. Kada tik norite, kada jums patogu, tada galėsite ir žiūrėti. Tai labai kviečiu apsilankyti ir pasižvalgyti paulinaoti.com. Na ir kaip visada, mano didžiulis dėkingumas keliauja jums. Mūsų jau daugiau nei 6,000. Jūsų paspausti patinka mygtukai, komentarai, pasidalinimai su artimaisiais. Visa tai padeda šiam kanalui augti ir mano vienas iš tikslų parodyti, kad taro kortos gali būti puikus įrankis savęs pažinimui. Tarologinės konsultacijos prognozės neturi sieti su juoda magija, su kažkokiais tai apžavais, kerais burtais ir su tarologais, pas kuriuos atėjus žmonės girdi, kad artimas draugas juos prakeikia ar kada mirs artimasis. Tai neturėtų būti tokių tarologinių prognozių, jums nieko gero, jokios naudos
tokios prognozės neatneša. Ir aš labai norėčiau, kad žmonės taptų sąmoningesni, kad tiek klientai atidžiau rinktųsi tarologus, tiek patys tarologai atkreiptų dėmesį į savo darbo etiką ir kokią naudą būtent tokia informacija gali duoti žmonėms. Mano tikslas yra, kad kiekvieną mėnesį jūs priimtumėt sąmoningus sprendimus, kurie jūs gali atvesti sėkmingesnio gyvenimo scenarijaus link. Kad jūs kokybiškiau skanuotumėte aplinką, suprastumėte, kas aplink jūs vyksta ir priimtumėte pačius geriausius sprendimus. Tarologija turi būti savęs pažinimo įrankis, o ne savęs liūdinimo ir kitų žmonių prakeikimo įrankis. Na, o tie, kas žiūrite mane pirmą kartą, tai rekomenduoju užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių, bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Bendruomenės, kuris stengiasi realizuoti save, pažinti save geriau ir transformuoti savo gyvenimą į gerąją pusę. Na, o dabar keliaukime į jūsų tarologinę prognozę. Dvyniai – pagrindinis įvykis dvyniams birželio 1 savaitę. Mėnulio žinutė dvyniams apie jų birželio mėnesį, bei viena žinutė dvyniams apie jų birželio mėnesį. Na kągi, dvyniai, jūs esate oro stichijos ženklas, oro stichija stipri komunikacijoje, tai ir jūsų birželio mėnuo bus pilnas komunikacijos, pilnas žmonių, pilnas ryšių, kontaktų ir konkurencijos gali būti. Pradėkime nuo jūsų pirmosios savaitės, jums iškrenta kardų tūzas. Kardų tūzas reprezentuoja naują idėją, svarbų skambutį, svarbę žinią, naujus kažkokius tai dokumentus, pasirašytas sutartis. Šitas kardas gali ir dėti paskutinį tašką ir kažką atkirsti iš jūsų gyvenimo, padaryti kažkam tais pabaigą, bet kažkas tai susijusio su komunikacija ir šalia jums iškrenta didysis arkanas pasaulis. Pasaulis rodo etapo pabaigą, kad ciklas tuoj pasibaigs ir jūs galėsite eiti kažkokia tais nauja pradžia. Taipogi pasaulio korta rodo viskas, kas susijęs su užsieniu, su kelionėmis, su žmonėmis iš užsienio, su socialiniais tinklais, savęs rodymų socialiniuose tinkluose, bendravimą per nuotolį. Tai vat kažkam įsipildys globalioji reikšmė, kažkam įprastoji. Tai vat jeigu globalioji, tai gali būti, kad pirmąją savaitę jūs kažką pradėsite ir ta pradžia pabaigs kažkokį tai senesnį jūsų gyvenimo etapą. Ir dažniausiai, kai iškrenta pasaulio korta, vis dėlto tai yra tuo pačiu ir triumfo korta. Džiaugsmo, kad tas gyvenimo etapas pasibaigė, tai labai svarbu atšvęsti tą pabaigą ir padaryti analizę, neskubėti žengti greito žingsnio į kažkokią tai naują šviežią pradžią, o paanalizuoti, kaip jums sekėsi tame etape, ko jūs išmokote, ką darytumėt, ko nebekartotumėt. Šalia jums iškrito pakabintasis ir žmogus aukštyn kojomis negali judėti į priekį. Kraujas teka į galvą ir dėl to šita korta yra tokia kaip savianalizės, taip? Tai dvi kortos viena šalia kitos sako, tai baigėsi etapas, bet neskubėkite bėgti į priekį, o pamastykite, ko jūs norite toliau iš savo gyvenimo, galbūt jūsų vertybės šiek tiek pasikoregavo, kaip jūs jaučiatės esamame dabartinėme momente, kas jums patinka, kas nepatinka ir jau tik tada imkitės naujo žingsnio, taip? Taipogi pakabintasis yra slaugytojų korta, pauzės korta, tai galbūt jūs būsite tas žmogus, kuris rūpinsis savo artimaisiais, išklausys jų arba būtent jums reikės tokio žmogaus ir jūs turėsite šalia savęs tokį žmogų, kuris jumis pasirūpins pirmąją savaitę. Tai, pavyzdžiui, sudėjus visas 3 kortas, gali būti tokios situacijos, kad turite
artimų žmonių užsienyje ir jūs bandote per socialinius tinklus, per nuotolį jais pasirūpinti, duoti naudingų patarimų, paguosti, išklausyti. Taipogi gali būti, kad jūsų nauja pradžia, tas naujas etapas bus susijęs su socialiniais tinklais, savęs rodymu socialiniuose tinkluose ar kažkokios tai elektroninės parduotuvės atidarymu. Ir pakabintasis gali rodyti tam tikrą etapą, kuris trunka specifinį laiko tarpą. Tai nėra kažkas, kas bus vienai dienai. Pavyzdžiui, pakabintasis gali reprezentuoti 9 mėnesių nėštumą, 4 ar 3 metų bakalauro studijas, 2 metų magistro studijas, taip, kažką tai, ką jūs pradėsite pirmąją savaitę, ta veikla, tas projektas gali užsitęsti tam tikrą laiko tarpą. Galbūt jūs nuotoliu pradėsite studijuoti ir jūs žinote, kad bent jau tos 2 metus, tai jums tikrai, pavyzdžiui, reikės studijuoti ir fokusuotis į tą veiklą, taip. Kažkam tai bus būtent naujos pradžios ir senų etapų pabaigos vienoje savaitėje, bet geriausia yra neskubėti į tą naują pradžią, kaip jau minėjau, o būtent paanalizuoti save. Tiek pasaulio korta, tiek pakabintasis rodo, kad jums gali tekti šiek tiek sustoti ir jau aiškiai kryptį nusistatyti, taip. Gali būti, kad jūsų nauja veikla bus susijusi su socialiniais tinklais ir pagalba kitiems žmonėms, kad jūs per nuotolį atlikinėsite, darysite žmonėm konsultacijas, o galbūt jūs rašysite kažkokį tai savo dienoraštį socialiniuose tinkluose, kuris turės įkvėpti, paguosti, nuraminti žmonės atsidūrusius panašioje situacijoje kaip ir jūs, taip. Vat visos tokios veiklos, kurios susijusios su komunikacija, su užsieniu arba su socialiniais tinklais, elektroniniam parduotuvėm ir rūpesčių pasiaukojimu dėl kitų žmonių. Antrąją savaitę jums iškrenta kardų valetas. Kardų valetas turi panašią reikšmę kaip ir kardų tūzas. Tik jeigu kardų tūzas yra ta pirmoji žibirkštėlė, kad yra idėja, yra impulsas, norisi daryti. Tai vat kardų valetas jau rodo tą tokį realų pirmą žingsnį, kai žmogus imasi naujos pradžios ir tuo pačiu mokosi, kadangi tai yra šviežias dalykas, jisai ne viską žino, jisai turi papildomai pasiskaityti, papildomai pasikonsultuoti su kažkuo, sužinoti papildomai kažkokios tai informacijos, yra didžiulis žingeidumas, nes dar didelė sritis yra neapriepta, neapčiopta, nesužinota, nepamatyta. Tai vat kardų valetas gali rodyti, kad turėsite daugiau kalbėti, daugiau rašyti, sukaupti didelį kiekį informacijos taip savo galvoje. Viskas, kas susijęs su komunikacija, rašytinė, sakytinė, studijom, informacijom, dokumentais, taip, visa tai pas jūs gali būti tą antrąją savaitę. Taipogi valetai pas mus reprezentuoja amžiaus grupės, kurioms reikia mūsų priežiūros. Tai yra mūsų vaikai arba pagyvenę tėvai seneliai. Tai vat šalia jūsų gali būti oro stichijos žmogus toksai, tai yra dvyniai, vandenis arba svarstyklės ir galbūt kažkas svarbaus vyks jų gyvenime, taip, bet kadangi jūs esate dvyniai, tai aš manau, kad jūs čia pilnai būsite savo energijoje ir tiesiog reikės daugiau domėtis, daugiau bendrauti, daugiau skaityti, žingeidumas gali būti padidėjęs. Ir šalia jums iškrenta lazdų penketas, tai yra konkurencijos korta, kai reikia konkuruoti su kitais žmonėmis. Jeigu turite savo verslą, galbūt tie žmonės norės konkuruoti su jumis, jeigu pamatys, kad jums sekasi, taip, kad yra naujas žaidėjas rinkoje. Galbūt jūs analizuosite būtent savo konkurentus, kaip jiems sekasi, ką jie daro, kaip jums reiktų viską daryti, taip, analizė. Jeigu neturėsite nei studijose, nei darbė jokių konkurentų, tai korta gali rodyti, kad jūs tiesiog labai taškysit savo energiją, šiek tiek tą padarėt, šiek tiek tą. Ir gaunasi toks išsitaškymas bereikalingas, taip, tai geriau
pasistenkite nemėtyti savo energijos, turėti tam tikrą struktūrą ir laikytis tos struktūros, taip. Vat būtent kardų valetas jums ir gali rodyti, kad sėkmė ateina tada, kai mes susirašome planus, susirašome dienotvarkę, pasižymime prioritetinius darbus ir nelabai svarbius darbus, taip. Tai labai svarbu yra konstruktyvus planas antrąją savaitę, logika, analizė. Jeigu norite aplenkti konkurentus, jums reikia plano, jums reikia detalių, analizės. Jeigu norite teisingai paskirstyti savo energiją, neišsitaškyti, vėlgi reikalingas planas, analizė, struktūra, taip. Ir šalia dar jums iškrenta dar viena kardų jūsų stichijos korta, tai yra kardų dvejetas. Ir kardų dvejetas yra baimė priimti sprendimą. Galbūt jūs bijote, turite kažkokią tai idėją, taip, kaip aplenkti konkurentus, bet galbūt jūs bijote rizikuoti, galbūt jūs bijote nudegti. Tai taipogi gali būti, kad tie du sukryžiuoti kardai pas moterį rankose gali rodyti būtent tą iksiuką, kad reiškia jūs sakote ne, taip, spaudžiate X. Pavyzdžiui, jūs kažką tais norite nuo savęs atstumti, jūs norite kažko tais atsisakyti, jums kažkas tai nepatinka, galbūt tas žmogus, su kuriuo jūs čia kovojate, taip, jūs norite nuo jo atsiriboti, gali būti ir pilnai tokia situacija. Kardų valetas tai gali būti svarbi žinia, laiškas, informacija, skambutis, vėlgi viskas, kas susijęs su komunikacija, taip. Ir galbūt tas laiškas ateis, pavyzdžiui, iš jūsų konkurento, galbūt tas konkurentas jums kažką pasiūlys, galbūt pagrasins, galbūt kažką negražaus pasakys ir, pavyzdžiui, jums tada kils toks noras, kad aš nenoriu su juo net pradėti pokalbio, aš nenoriu bendrauti ir aš noriu tą žmogų užblokuoti, taip. Arba tai tiesiog vyks intensyvi analizė antrąją savaitę, ką daryti, kad aplenkti konkurentus, kokio žingsnio imtis, taip, kažkokios tai dvejonės, abejonės, kadangi tai tik pati pradžia, tai jūs dar nesijaučiat stabiliai ir kad pasirinktumėt patį tinkamiausią variantą, jums reikia vėlgi tos struktūros ir gilios analizės. Tuomet trečiąją savaitę tokio varianto dar greičiausiai nei karto pas mane nebuvo iškritę, jau kiek metų aš su jumis YouTube kanale darau mėnesio prognozes, tokio varianto aš dar neturėjau. Jums iškrito trečiai savaitei vien žmonių kortos, tai yra taurių dama, kardų dama ir kardų karalius. Šitie žmonės yra tos pačios stichijos, jie yra kaip pora, taip, ir viena moteris kitos stichijos, tai yra vandens stichijos. Na ir kadangi iškrito vien asmenys, o mums labiau svarbu, kas vyks tarp tų asmenų, tai ištraukau dar vieną kortą ir jums iškrito tas pats lazdų penketas, kurį mes turėjome štai čia, taip. Ta konkurencija, tai panašu, kad tikrai jau jeigu antrąją savaitę tai gali būti vidinis plėšimasis, draskimasis tarp skirtingų sričių, tai jau trečiąją savaitę panašu, kad šie visi žmonės konkuruos tarpusavyje, taip. Galbūt jūs esate savo rinkoje būtent top 3 darbuotojai, top 3 verslininkai ir gali būti intensyvi kova tarp jūsų trečiąją savaitę, o galbūt šie 3 žmonės norės dėmesio iš jūsų, reikalaus kažko tais, taip, galbūt jūs turite ne vieną vadovą ir turite įsiklausyti kiekvieno iš jų, o galbūt vienas yra jūsų darbdavys, kitas yra jūsų partneris, mylimasis, o dar kitas yra, pavyzdžiui, jūsų sesė ar suaugęs vaikas ar mama ir gaunasi, kad kiekvienas reikalauja savo kažkokio dėmesio ir jūs turite skaldytis, plėšytis, kad tik visi būtų patenkinti. Taip gali būti ir tokios situacijos. Tai kalbant apie zodiako ženklus, šita moteris gali būti vandens stichijos, skorpionas, vėžys arba žuvis. Na, o šie 2 žmonės gali būti oro stichijos, tai yra jūsų stichija, taip. Tai yra dvyniai, svarstyklės arba vandenis. Tai jeigu esate vyras, čia galite būti jūs tarp 2 moterų. Jeigu esate moteris, tai jūs galite būti įsipynusi į kažkokią situaciją su kita moterimi ir vyru. Tai gali būti ir meilės trikampis, kai 2 moteris kovoja dėl vieno vyro, taip.
Tai nebūtinai tik darbiniai kažkokie santykiai, ta konkurencija gali būti bet kokioje gyvenimo srityje susijusi su šiais žmonėmis. Galbūt jie jums norės padėti, o galbūt jie bus tie, dėl kurių jūs turėsite plėšytis, konkuruoti. Taip, labai įdomi situacija jums iškrito 3 savaitei, bet vėlgi, kad ir ką jūs bepradėtumėt, panašu, kad kitiems bus įdomu, kaip jums sekasi. Ir panašu, kad tikrai turėsite ir daug komunikuoti, ir daug analizuoti birželio mėnesį, ir daug žinių naujų sukaupti. O paskutinioji savaitė pas jūs iškrito pilnai ugninga stichija, visos 3 kortos ugnies stichijos. Tai jums iškrito lazdų valetas, lazdų ketvertas ir lazdų riteris. Tai panašu, kad paskutinėje savaitę jūs turėsite didžiulį užsidegimą. Tiesiog vidus pas jūs kunkuliuos, aistra užsidegs kažkokiai tai veiklai, jums gali tekti daugiau judėti, būti judresniem, o galbūt tiesiog tokia nuotaika bus, tokia motyvacija didžiulė, kad jums norėsis kažkur šiek tiek ir ištaškyti fiziškai tą savo energiją. Lazdų valetas rodo pirmuosius žingsnius, bandymus kažką daryti fiziškai. Jeigu čia mes kardų valetą turėjom, jisai reprezentavo viską, kas susijęs su protu, su komunikacija. Tie pirmieji žingsniai. O lazdos, kadangi tai ugnies stichija, judrumas, čia pasijungia tokie pirmieji fiziniai žingsniai. Daugiau aktyvumo, daugiau sporto, daugiau judėjimo iš taško A į tašką B, gali taip tiesiog supulti jums visi fiziniai darbai paskutinėje savaitę. Tai gali būti ir užsidegimas remontuoti savo būstą, taip, kažką tai jame keisti. Sporto klubo lankymas, daugiau treniravimosi namuose, kažkokios tai aktyvios išvykos su jums artimais žmonėmis. Ir taipogi jums iškrenta būtent lazdų riteris. Tai jeigu valetas pas mus rodė pirmus mažus žingsnelius, tą norą tyrinėti, tai jau lazdų riteris rodo, pilną užsidegimą ir tokį rovimą į priekį, taip, viskas vyksta labai greitai, gal nėra net per daug laiko pagalvoti. Tai turėsite ir pirmą tokią mažą žiežirbą ir labai greitai ta ugnis tiesiog išsilepsnos ir jūs turėsite dar daugiau motyvacijos, dar daugiau užsidegimo ir per vidurį jums iškrenta lazdų ketvertas. Lazdų ketvertas viskas, kas susijęs su jūsų būstu, su šeimininiais reikalais, su šeimos šventėmis, apskritai šventimas su šeima, jūsų sėkmės, jūsų naujos pradžios, taip, fundamento kūrimas, būtent būsto reikalai, taip, bandymas su antraja puse sukurti savo kažkokį tai lizdelį. Tai pilnai gali būti, kad pasišvęsite būsto reikalam kažkokiem tai aktyviem, ar keliausite su šeima kažkur tai, ar keliausite į savo tėvų namus, ar jūsų tėvai pas jūs į poros namus atkeliaus, taip, ar persikraustysite kažkur, vėlgi didelis aktyvumas ir su būstu susiję, taip. Apskritai, jeigu būtų tik lazdų ketvertas iškritęs, tai sakyčiau, kad gali būti, kad daugiau laiko praleisite namuose 4 savaitę. Bet šalia jums iškrito iš abiejų pusių tos labai tokios judrios kortos. Tai ta aktyvi veikla gali būti namuose, būtent dėl to ir sakau, remonto darbai, kažkokie tais naujų baldų montavimas, senų išardymas, kažkokių tai senų dalykų atrušiavimas, išmetimas, paruošimas vietos naujiems dalykams, taip. Gali būti, kad jūs daug visko darysite patys namuose ir būsite labai užsiėmę, net jeigu jūs ir nedirbate, bet gali būti, kad atsiras susidegimas daugiau tvarkytis namuose, daugiau judėti. Nenorite eiti į sporto klubą, gali būti, kad sportuosite iš namų, taip. Arba gali būti kažkokios tai kelionės su šeima į savo vaikystės namus, ar jūsų šeima, tėvai atkeliauja pas jūs į tą poros būstą. Tokios įvairios situacijos, bet
atsiras užsidegimas ir panašu, kad paskutinėje savaitėje jūs suprasite, kad jūs esate stiprus, kad jūs galite pereiti tą konkurenciją, kad jūs galite su ja susitvarkyti, kad jūs galite viską susiplanuoti ir viską įgyvendinti taip, kaip jūs norite. Na ir jūsų mėnulio žinutė. Gyvenimo paradoksas. Protas dažniau pasirenka įprastą pragarą nei nepažįstamą rojų. Taip, būtent tas dalykas, kad mums sunku išeiti iš komforto zonos, bet jūsų situacijoje panašu, kad jūs nebijote išeiti iš komforto zonos, jūs nebijote keisti savo esamos situacijos, jūs vis tiek rizikuojate, net jeigu ir matote tą konkurenciją, jūs vis tiek bandote, žengiate pirmosius žingsnius, klystate, stojatės, einate į priekį, mokotės iš savo klaidų ir tokiu būdu tampate profesionalai, taip? Na ir jūsų mėnesio patarimui jums iškrito taurių šešetas. Taurių šešetas yra dviejų žmonių ryšys. Ir mes matome, kai berniukas dovanoja mergaitei gėlių. Tai labai svarbu kurti stiprius ryšius birželio mėnesį. Atkreipti dėmesį į aplinkinių žmonių emocinę būseną. Jums nereikia mąstyti, kaip žmonėm aplinkiniam padovanoti brangias dovanas, bet čia labiau yra tas dėmesio parodymas žmonėm, parodymas, kad jūs juos supratote, kad jūs juos išklausėte, kad jūs galite įsigilinti į jų bėdas, taip, pajausti tai, ką jie jaučia. Jūsų tame versle, jūsų toje naujoje pradžioje galbūt reikės tų žmonių palaikymo, supratimo ir tuomet, kai jums reikės pagalbos, jūs galite gauti tokią pagalbą atgal. Labai svarbus yra energetiniai mainai. Nepamirškite tų energetinių mainų. Jeigu kažką iš kažko gaunate, tai būtinai turite kažką duoti atgal, taip, dėmesį, dėkingumą parodyti, skirti savo laiko ir nenuvertinti ir savo laiko, taip. Jeigu jūs jaučiate, kad kažkas tai iš jūsų vien tikimai ir neduoda atgal, tai irgi, sakykime, apribokite tokius žmonės, taip. Na ir taipogi taurių šešetas yra nostalgijos ir praeities korta. Kai mes grįžtame mintimis į praeitį, analizuojam, kaip viskas anksčiau buvo, sutinkame mylimuosius iš praeities, klasiokus, grupiokus, grįžtame į vietas, kuriuose augome, kuriuose prabėgo mūsų paauglystės metai, taip. Tai jūs gali aplankyti nostalgiją birželio mėnesį, bet labai svarbu turėti sveiką požiūrį į praeitį. Tai yra nepykti, paleisti nuoskaudas, jeigu turite tokias žmonėms iš praeities ir taipogi negyventi praeityje. Praeitis yra praeitis, daug laiko praėjo, jūs pasikeitėt, kiti pasikeitė žmonės taipogi, jūs gyvenate šiame momente ir jums dabar svarbu kurti esamą situaciją taip, kuo gražesnė, kuo sėkmingesnė. Praeitis yra praeitis, taip jinai buvo graži, bet dabar jūs turite kažką padaryti dėl savo dabarties, kad ir jūsų dabartis būtų tokia pati graži ir maloni. Tai labai svarbu energetiniai mainai, kokybiški santykiai. Jeigu turėsite šalia savęs žmonės, kuriais jūs galite pasitikėti, kurie jūs visada palaiko, tai jums tada bus visiškai nesvarbu, kad kažkas galbūt linki jums blogo, kad kažkas galbūt su jumis rungtyniauja, taip. Visa tai jums nebus taip svarbu, jums svarbiausia bus, kad artimieji būtų patenkinti ir jums bus svarbiausia artimųjų nuomonė, o ne svetimų žmonių ar jūsų konkurentų. Tai kurkite tos ryšius, nepamirškite energetinių mainų ir gausite viską iš gyvenimo su kaupu. Tai didžiausios sėkmės dvynims naujose pradžiose. Eikite, bandykite, rizikuokite, su laiku viską išmoksite, perprasite ir džiaugsite savo naujų gyvenimo etapu. Tai didžiausios jums sėkmės. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Na ir taipogi kviečiu apsilankyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Na, mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate.